mes ėjom tuo keliu, kad vis dėlto nešta, bet nu, kiti žmonės, kad turi būti vietinis treneris. Koks jis bebūtų, neaišku, koks jis bus, bet vietinis. Gyvenimas toksai dėliojasi, ką krepšinį myli. Aš tai galvoju svarbiausia, kad myli krepšinį ir aš myliu tuos žmonės, kurie myli tą krepšinį. Tai yra svarbiausia. Einam. Kur čia atvažiavom? Mes atvažiavom čia į salę. Tai yra į salikę, kur prasidėjo Prienų LKL'as. Prienų LKL'as, kur prasidėjo realiai pirmasis, kai dabar yra Taurė Karaliaus, tai būdavo federacijos taurį. Tai čia pirmas tas toksai didesnis, toksai, kaip sakant, visas renginys buvo finalinis ketveras, kur Prienai žaidė, čia žaidė atletas, Ilgauska žaidė, Štombergą žaidė, Šiaulių buvo ir Merkurijus tokia. Tai va, čia sakau, čia toks krikštas išėjo, tai kur paskui, aišku, viską lemė pinigai, paskui pinigų atsirado ir, nu, užeikit. Ar čia, užeik, prašau. Nu, tai kaip šeimininkas, ane? Salė, aišku, biškį visai kitokia parke, oi, jeigu atvirai, žinokit, kaip senai buvo už toj salėj. Nu va, aišku, viskas panašiai likę, bet grindys pakeis nuo stukalų. Nesakykit, kad labai bloga salė. Aš galvoju, nacionaliniai lygoj tai nebūtų blogiausia salė, jeigu žaistų. Nes aš kaip žaidžiau, tai aš tikrai daug mačiau daug salių, kurios daug blogesnės yra, tik štoj salėje ir buvo vienas, man atrodo, treneris Kurtinaitis, kur sakė, kur mes čia žaidžiam, kad labai blogai. Paskui, žinote, išėjom į LKL, padarė naujas rūbinės, va, jau didesnės, aš čia pirmosios buvo, tai iš vis didesnės rūbinės padarė, nu, aš galvoju, ką žinau, va, čia prasidėjo to LKL, kaip sakant, LKL pradžia, žmonės buvo visą laiką pilna salė, viskas, nu, ir paskui, manau, už tai, kai išėjom į LKL, buvo labai didelis postumis, kad mes turėtum naują salę. Ir iš tų rajonų vieni pirmųjų mes turėjom tą salę. Nu tai aišku, čia pirmas dalykas buvo labai sunkus, kad leistų žaisti toj salėj. Ką žinau, aš tai asmeniškai čia gal man tai kai treneriui, tai buvo didelis iššūkis ir garbė. Nu įsivaizduokit, atvažiuoja Žalgiris. Tai jau dabar, kai atvažiuoja tas Žalgiris, nu mes žaidžiam ilgai, tai ta pagarba yra tam Žalgiriui. Bet tais laikais, nu, atvažiuoja tas Žalgiris, nu, nežinau, šiurpuliukoje eina vis tiek, kaip bebūtų, tau buvo 40 metų, bet vis tiek, nu, vis tiek čia yra, aš manau, šiais laikais, kai ateina treneris naujas, koksai jaunas treneris, aš manau, visi turėtų jaudulį jaust prieš žiūrovus, prieš tą komandą, nu, čia yra normalu. Kiek yra žmonių trenerių, kurie to pačio miesto treneriai? Vat, kad tu gyventum, pavyzdžiui, Kretingą, žinau, Marijampolį, Vilkaviškis, visi, jie neturi savo trenerių. Visi treneriai yra atvažiavę. Tai va tas buvo Šeškus, tas treneris, kur niekada neturėjo vyriausiojo trenerių. Ir kai atėjo į trenerį, atėjo į LKL, tai aš galiu pasakyti, nu, Žalias atėjo. Kažkokia savo filosofija, kuri paskui greit labai padedant žaidėjam ėjo, ir aš sakau, tada atėjau su savo filosofija krepšiniu, labai ir mane daug kas kritikavo ir kaimiečių vaidino, kad Morelikas ketvirtų žaidžia numeriu, kad Šeškus čia su mažiukais streetbolą žaidžia. Dabar, žinot, mažai jau kažneka, nes visa Europa tą krepšinį žaidžia, ką Šeškus žaidė prieš 14 metų. Tais laikais, įsivaizduok, tais laikais, jeigu žmogus duodavo prieniškis 300-500 litų, tai aš, na, kepurę nusimdavai, nes nu, nebūdavo tų firmų, tai yra, kai kurios firmos daugiau duodavo, bet visumoje tai tas rinkimas pagrindas buvo labai toks, nu, mažų pinigų. Mažų, bet daug žmonių. Aš sakau, tikrai čia yra ne kunigas, tai jie visi turėjo menį, tai mum duodavo Bišnų klebonas tą autobusą, bet ir tai, ten Aurimo daugiau nuopelnas, nes jisai atsiskaitydavo Malkom kokio markuotą. Žinatės, tai mes viską darydavom, bandydavom, kad tam klubui kuo mažiau to, kaip sakant, tų pinigų išleisti, tai va tas ir buvo. O skau, būdavo ten, važiuoji gatvėje, pamatai, apsisukė, dasyviai, mane kai kurie žmonės net vengdavo. Jie juokdavosi, aš buvo toksai
atsitikimas, įvažiavau į įmonę, žinojau, kad vienas žmogus turi būti ir aš atvažiuoju ir lyg tai matau, kad žmonių, tai pisukų dar reikia važiuoti, atvažiuoju, nieko nėra. Nu, lemba, galvoju, buvo. Aš baladoju tas, atidaro, čverkia toksai, atidaro ir juokiasi. Sako, žinai ką, nu, visi tik tai šnekėjom, pamatė tave, sako, visi į vagonėlius. Sako, duosimės tam, tai paskui išėjo, aišku, bet esmė tokia, kad, nu, galbūt nenorėdavo man atsakyti, gal gerai santykiai, viskas ir taip va, būdavo tokia, kad žmonės kažkiek, kai kurie vengdavo tų susitikimų, žinodavo, kad aš pradėsiu šnekėti apie krepšinį. Aišku, viena priežastis čia negali būti, bet sakau, aš manau, tai yra ta visa širdis. Ta meilė krepšiniui, ne tik tai iš trenerių, iš aplinkinių, atėjo tie visa aplinkas ir gali visi, nu, toks didelis noras, aš manau, tas viršui bachuriukas, kuris sėdi dangui, mato tuos visus kartais dalykus ir aš manau, tuos dalykus įvertina, nes nu, tikrai aš galvoju, nesigiriant, mes tikrai labai stengdavomės su visais tolerantiškai, nieko neįžeisti. Jeigu tu būsi pasipūtęs, laimėjęs vienus, du metus, pavyzdžiui, žmonės iš karto pajaučia. O mes, aš manau, buvom tie žmonės, kurie nepamirždavom tų žmonių, kurie, pavyzdžiui, atsirado didelį sponsorį, bet aš po šiai dienai nepamirštu tų žmonių, kurie pirmus eurus davė po 200, sakydavau, irgi daug negali. Bet kada susitinki Prienuose ir aš su jais taip pačiai ilgiuosi, ačiū, pasakau, kaip tai žmonėm, kurie davė ten 10 000. Tai aš manau, tie dalykai labai mums padėjo, nes ta buvo ta visa šeima tokia, ta komanda tokia, nu, tikrai, nu, labai, labai gera rūbinė, gera viskas, nu, labai, aš manau, tie dalykai daug gyvenime duoda, nes matom daug labai pavyzdžių, kad būnant gerai komandai nepadaro tų rezultatų. Treneriai gerai, viskas, nu, ne, nu, tai, aš manau, labai pavyzdžių netolimų turim, galim, kaip sakant, ne čia nesakysim vardais, pavadinimais, bet sakau, vat atrodo viskas tik tai, bet nėra. O paskui, kai pradeda žmonės iš šono ieškoti priežasčių, kodėl nėra, va tada išlenda tie dalykėliai. Jau pradeda, aišku, nuo trenerio kažkas, bet ta step of step, kaip sako, prieina prie tų kitokių gyvenimiškų dalykų. Ir visi sutinka, kad tai yra krepšinio dalis. Čia kokia era? Čia. Bolų era? Ne, tikrai ne bolų. čia tik tai prisiminimas bolų gali būti, o era, aš manau, čia labai gera era, čia visi didžiausi laimėjimai šitą salį. Užeinam. Labą dieną, o mato tuo, pradėjom LKL, žmonės tie patys dirba viską, kaip čia neprisiminsi, kie, labą dieną, labą dieną. O Jėzau, aš tikiuosi, čia nefilmavau. Tai jau nufilmavau. Ta salė viena pirmųjų prie tos salės, pažiūrėkit dabar, stadionas atsirado, teniso, baseinas, štanginės yra viskas, aš manau, kad tokiam kaip miesteliui, kaip Prienai, tai yra labai gerai. Labai gerai, žmonės turi ir kur palisėti, ir pasportuot. Aišku, vienas blogumas, kad aukščiausiam lygi nėra Prienų komandos, kaip žiūri, kai nacionalinės laimė ir Kretingą, ir tokį kaip Jurbarkai, viskas, tai truputį yra to širdeliai tas blogas jausmas, bet, nu, a. Na, kai paėmų, žinot, sakau, nieko čia labai nepasikeitę, gal tik tai pasakyčiau, kai su jisai išteikiau, parketas truputį netoks, kaip buvo prie mūsų. Didžiausias laimėjimas, tai mūsų laimėjimas, kai mes laimėjom taurę. Kai mes laimėjom Panevėžį
prieš dvi komandas ir tais laikais tos dvi komandos žaidė Eurolygų ir Žalgiris, ir Rytas, tais laikais Rytas buvo stipresnė komanda, aš manau, bet tais laikais laimėti prieš dvi Eurolygos komandas, dvi iš eilės dienas, tai aš manau, mes padarėm neįmanomą ir per visą istoriją federacijos, per KMT, va, kaip dabar vyksta, dar nebuvo tokio atveju, kad išskyrus Žalgirį ir Rytą laimėtų kitą komandą. Kai mes prieš tai metais buvom laimėję taurę, bet tais metais nežaidė ir Žalgiris, ir Rytas. Ir mes tada laimėjom finale, man atrodo, prieš Pasvalį, tikrai nebloga buvo Pasvalio komanda. Laimėjom irgi taurę, bet visi taip kaip ir federacija užskaitė, nes tai taurė nedalyvavo, bet žmonės visi šnekėjo, bet kai antrais metais laimėjom tą taurę, tai nu, tikrai jau buvo wow. Žinatėsi vėl pasakysiu, Aurimas Bartuška, kai atėjo mane sveikinti, man dantį čia numušė iš karto iš galvos. Žinot, kaip žmonės išlaimės visi, tai dabar yra tie prisiminimai, mes kai laimėjom tas rungtynės. Nu, tai chaosas pusiau, nesupratimas ir kada tą dalyką suprasit, sėdėjom. Ir labiausiai bijojau trečiais metais, kai dalyvavom, labiausiai Sabonis bijojo, nes tris metus, jeigu iš eilės laimė, tais laikais turi taurę atiduoti savininkam. Tai padarė tokį, turėtų visiems laikam naują reikia daryti. Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai su nekantrumu laukia naujojo sezono pradžios. Sostinės komanda, kaip ir daugelis kitų LKL ekipų, tarp sezonių neišvengia smarkių pokyčių. Komandoje pasikeitė beveik visi krepšininkai ir treneriai. Naujų veidų atsirado ir klubo vadovybėje. Vieneriškiausias ir labiausiai aptarinėjamas Lietuvos ryto naujokas – komandos vyriausiasis treneris Virginijus Šeškus. Važiavau, nežinau, iš Vilniaus namo. Taip kažkur, nežinau, buvo ir Trakuose skambutis. Redaktorius Gedvinas paskambino. Nu, čia va norėčiau susitikti. Nu, jį ten buvo tokių kalbų seniau, man Goga sakydavo, kad, va, sako, aš padėsiu Rytui biškį, bet, kaip sakant, pastumsiu tave. Tai, aišku, pirmas dalykas, tu visą laiką gyvenime dirbęs Prienuose, dirbęs ten ir kad ir kokie tavo laimėjimai, bet, wow. Tai labai tas jauduliukas buvo, nes aš nuvažiavau, tai aš nekėjau, nes man nežinau, kas galvoju buvo, tai aš apie tuos atlyginimus ar ką nieko aš ten. Net negalvojus, ten pasakė, ten buvo tokių dalykų, kad tai tie dalykai buvo, kaip tik keitėsi euras, tai šnekos buvo šnekam atlyginimai, aš net nepaklausiu, ar čia eurai, ar litai dar, bet savo, paskui ant galo jau išdrįsau, tai aišku, Antanas sako, eurai, redaktorius litai, vienu žodžiu, nu, aš galvoju, kad nepasiruošęs tada buvau tam dalykui ir aš, mano laimėjimai, aš galvoju, kaip ir skaitais, tie žaidimai tikrai nebuvo blogi, mes laimėjom iš 8 komandų pirmą vietą šitoj grupėje, po to išėjom iš antros grupės. Aš manau, kiti dalykai ten buvo tokie, manau, daug tų žmonių, kai mano dabar šnekam su Muraška, sako, aš tave atleidau iš ryto, kodėl, nes tu man nepatikai. O sakau, jeigu dabar netleiščiau, nes santykiai, nuvažiavau į Vilnių, yra daug buvo žmonių tokių, kur nepažinojo, jie mane nežinojo. Ir paskui mes po to ryto pradėjom kažkaip artimiau su visais irgi bendrauti ir pakeitė, aš manau, apie mane nuomonę, o kas krepšinį, tai žinai, nu, visą laiką pirmą sunku. Imam visus dalykus tokius, kaip būtų, vat, žiūrėkit, ir Kairys buvo rytė, faktiškai Žibėnas irgi gal turėjo išeiti ir su Kairiu kartu neišėjo, pasinaudojo galimybę, dirba rytę. Nu. Aš manau, jau dabar prasideda tas dalykas, kai daugiau to darbo salėje, tai kažkaip, tai nes pradžioj buvo truputį, žinot, vis tiek ateini aukštesnio meistriškumo komandą, žaidėjai reikalavimai truputį aukštesni, bet aš manau, viskas gerai. Su treneriu štabu labai gerai sutinkam, vieni su kitais pasitarėm, tai kad ir fizinio pasirengimo ten problemų nėra. Manau, sekasi, manau, čia ir visą laiką buvo ta
gera aura, bet aš manau, kad man tikrai su visais gerai sutinkam, visi padeda draugiškai, nežinau, pakol kas viskas labai gerai, net per daug gerai. Nu, buvo toksai, nes aš sakau ir būdavo visas treniruotės, kiek ten įvadinės tokias daugiau, kas daugiau šnekėtai Gronskis. Tik aš paskui sakau, tada buvo toks dalykas, kai jau sausio gale, aš jau taip kažkaip sakau, davaitė. Pradėsim, sakau, davaitė kiek, aš čia anglų, kiek ne, bet aš sakau, davai, aš Gronskui pasakiau. Tai paskui po treniruotės priejau, man Kavaliauskas sako, gerai treni. Tai man tie buvo tas toks stimulas toksai, bet pasirodo, jis neilgas jau buvo, aš kai pradėjau tą dalyką daryt, jis labai greitai baigėsi. Tai o šokas, tai aš manau, mano klaida buvo didžiausia, kad aš nuvažiavau į tą, kaip sakai, sostinę ir tas šokas kitiem buvo nuo mane. Nes aš atvažiavau toks ir ten gyvenau realiai, nu, panašiai kaip čia, aš nelabai taikiausi prie kitų. Tai aš manau, čia mano viena didžiausia klaidų. Pamokų ir klaidų, nes nu, tu viešas, tu viskas, aš galvojau, kad čia viskas panašiai kaip Prienuose. Aš kai nuvežiau į redakciją, pradėjau 100 lapių vežti. Dažnai, kai visą laiką draugiškas, aš toks būdamas, tai ten tos sakė, nu, pirmas per visą istoriją treneris čia rytė Lietuvos, kad toks draugiškas. Ką, laimėjau? Realiai aš kai jau, tai man tai buvo toksai po to nedarbo metų, tai buvo toksai, nu kažką šneka visi tai, bet kažką truputį, kad įrodė. Pirmas dalykas nacionaliniai, nu jūs paimkit va dabar bet kokiam treneriui, aš jau net nesakysiu atlyginimo, kokio aš gavau Jonavoj, nes paskui juoksi operatoriai, man atrodo, jie dabar rimtai taip sėdė, bet jie pradėtų juoktis. Nu ir, sakau, aš visur priimu sprendimus spontaniškai ir paskui pergyvenu. Aš į kaukę priimu sprendimą dalyvauti, paskui gal, sėdžiu čia, dainuoju per dienas, blemba, gal, kam aš čia, kam man to reikia, susirgt reikia, gal vėl pavės neapsimoka žmonių. Sakau, aš va tai spontaniškai priimi tuos sprendimus ir aišku, tas man įimas į nacionalinę, nesakau, jūs duokit bet kokiam LKL treneriui, dabar pasiūlykit į nacionalinę, aš va su Laimonu šnekėjau, jis irgi nesenai pirmais metais sakau, nu, NKL. Tai sako, nu, ne. Bet sakau, jeigu už tokius pinigus, nu, taip. bet nacionalinė niekas tų pinigų tokių didelių nemokės. Bet tai sakau, tai aš nuvėjau realiai labai, kaip sakant, rizikuodama savo reputaciją. Aš jeigu būčiau nelaimėjęs nacionalinės tą komandą, aš manau, mane būtų suvalgė. Negalvojom mes apie tuos rezultatus. Bet aš iš karto pasakiau, kad atėjau labai juokingai, daug kas juokėsi, kad mūsų tikslas paneruoti pirmo ketvirtuko komandas, tai daug kas juokėsi. Išėjau negalais labai su visais visokiai susikomplektuot komandą. Pradžiai, kai ir Prienuose buvo, sakau, pirmi metai Biržnikaitį su Pauliuku dirbau, aš jau su Karoliu ieškojau pinigų po Jonavą. Tai buvo tikrai savaitė tokia, jom per visas įmonės, viską. Ir tikrai visi priimdavo maloniai, padėjo tikrai. Ir paskui su laiku, kai mes žaidėmės, tik atsimenė, mes ten žaidėm 6-7, va taip jom jiem. Ir paskui mes labai, kai Palacio atsigavo, mes labai turėjom gerą atkarpą pavasarį, kur laimėjom ir prie Žalgirį tome. Ir mes žiūrim, mes ketvirti. Laimėjimas. Po laimėjimo, aišku, geriausiai išeitų. Bet dažniausiai būna, kad pralaimėjimų didelių išeina žmonės. Tai aš nežinau, kaip čia, kaip sakė, žinai, nu, aš manau, čia laikas sudėlioja tos visus dalykus. Sakau, atrodo, vienais metais dirbė ir tiek pavargęs, kad viską mes jau po praeitų metų, tai aš tiek buvau pavargęs ir tiek mažai laiko atsigaut buvo realiai, nes mėnesis, galima sakyti. Jau per tą mėnesį reikėjo atlaikyti vestuvės, joninės. Tai įsivaizduok, nu, tai sakau, tai esmė, kad čia aš manau laikas sudėlioja tuos visus dalykus. Kažkaip negalvojau aš apie tuos dalykus. Apie Prienus pagalvodau, ypač labai daug iš šono žmonių yra
tas stūmimas, kad reikia pasidaryti, vis dėl to buvo, visi, žiūrėkit, kiek prienai, kaip be buvo, nu, vis tiek jūs atsimenu. Taip yra. Tas gyvenimas toksai dėliojasi, ką krepšinė myli. Aš tik galvoju svarbiausia, kad myli krepšinį ir aš myliu tos žmonės, kurie myli tą krepšinį. Tai yra svarbiausia. Kai žinai, multiką matė, tu gal ir nematė. Tu lietuti, tu nelyg į vaivorykštę. Visi žaislai užlipo ant palangės ir tai dar. Viskas? Ne.